Con affetto su tutti voi, appartenenti a numerosi scuole cantori. Muzika yra neatskiriama liturgijos dalis, nes giedojimu melžiamasi ir padedama tikintiesiems melstis, pasakė popiežius Benediktas XVI kalboje Italijos Šventosios Cecilijos asociacijai. Šventasis tėvas priminė muzikos ir giedojimo svarbą liturgijos atsinaujinimui pagal Vatikano antrąjį susirinkimą. Sakralinė muzika svarbi evangelizavimui, todėl pirmojo evangelizavimo kraštai kaip Italija gali reikšmingai prisidėti, padedant iš naujo atrasti Dievą, atsiverti krikščionybės žiniai ir tikėjimo slėpiniams. Popiežius sakė, kad reikia pagerinti liturginio giedojimo kokybę, be baimės semtis iš garbingos bažnytinės muzikinės tradicijos, ypač puoselėjant grigališkąjį ir polifoninį giedojimą.